Arta. Dešimtas darbo tvarkės klausimas dėl valstybinės žemės nuomos mokesčių lengvatų pagal gyventojų prašymus. Klausimas svarstytas visuose komitetuose, sprendimo projektui pritarta. Ar bus papildomai klausimų? Tai kad... Kad ne tas klausimas. Stanislavas Mikalajūnas. Pilnumos mokesčių pagal tai. Bet tai ar valstybinė žemė? Nu, ar Mikalajūno valstybinė žemė? Taip, valstybinė. Nu, tai tada reikia... Seniūnas. Aš gal truputėlį pakomentuosiu, kad būtų drąsiau. Kad aiškiau būtų. Gyventojas Stanislavas Mikalajūnas kreipėsi dėl mokesčių lengvatų suteikimo, tai yra žemės nuomos mokesčių lengvatų suteikimo, kadangi jis nuomoja 28 hektarus valstybinės žemės ir jis prašo, kad būtų atleistas nuo žemės nuomos mokesčių ir nepriemokos už 2011 metus. Tai aš galiu tai paaiškinti, kad ir motyvas, kad, tai, kad jis yra ligotas, sunkiai vaikšto, ūkiškai gyvena vienas, samdo žmonės žemės dirbimui. Tai žemės dirbimas tai yra verslas ir žemė nuomojama yra sutartiniais pagrindais. Tai abi šalis susitarė, viena šalis žemė išnuomoja, kita šalis susitarė mokėti nuomos mokestį. Aš kaip žmogus tikrai labai žaviuosi ūkininku, kuris savo išmintim samdydama žmonės valdo žemę, bet kaip mokesčio atstovas siūlau, kad žmogus, pavyzdžiui, būtų ir toliau sumokėtų mokesčius. Tarybos narys Andrius Kalesnikas, prašom. Tai pasinaudodamas reglamento nustatytą tvarką, prašau suteikti žodį gerbiamam Mikalajūnui. Ar tai nėra pritars? Man atrodo, prašau. Tai pritarimą, man atrodo, kodėl gerbti tai, kad yra agronomas pirmiausia ir žodis suteikiamas, prašom. Tai reikėjo darbo grupė. Tai darbo grupė. Tai darbo grupė. Tarybos narė Elena Mirinavičienė, prašom. Ačiū. Aš norėčiau paklausti, pono Mikalajūno, ar jūs turite realių pajamų iš šitos nuomojamos žemės ir ar gaunat valstybės išmokas už tą žemę? Ir kokia yra suma mokesčio? Pajamų iš kur gausi aš? Svetainą samdą, mežgi pats nieko dirbti negaliu, nei technikas nieko. Čia tik tai, kad žiūri žemę ir kad neapleista žemė, viskas sueina, reiškia, žemės naudojimu. Aš jokių pajamų neturiu, absoliučiai. Antras dalykas dar, ligonis, suprantat, antrą kartą čia gulėjau 3 mėnesius ligoninį, paskui pusę metų gulėjau ligoninį. Įsivaizduojat, ką galima padaryti. Nieko negalima padaryti. O tiesioginės išmokas kiek gaunate? Na, tai ten gaunu kiek, bet viską atiduodu darbininkam ir man niekas nelieka. O tai kokia prasme dirbti tą žemę? Na, tai kaip agronomas entuziastas. Visą gyvenimą pradirbis, 42 metų žemės ūkį pradirbau. Va. Ir atsisakyti šiandien, tai turbūt tik pats grabas atsakys, kad negalėsiu dirbti. Ir šita žemė neapleista,
Vietimais visur, suprantat, nenušienauta, čia nušienauta, gražu, sutvarkyta viskas. Malonu žiūrėti. Mes turim informacijos, kad jūsų tiesioginės išmokos yra apie 14 tūkstančių, o mokesčio suma 1500 apie. Nieko ten ne viskas sumokės. Mokės ateinant. Niekas neturi nei techniką savo, nei traktorius, nei nieko. Viskas samdama. Įsivaizduojat, viskas samdyčiais laikais. Ir kūras, ir viskas reikia. Ir valgyti žmonėm, ir atlyginimui sumokėti. Kaip sakyti, jie prengti. Pavaldininti ir išleisti darbą. Tai tie tūkstančiai, tai čia ašaras. Ašaras, tai daugiau nieko. Ir čia nesusipelnysi, nesusikursi, barą nepastatysi už tos pinigėlius. Tarybos narys Andrius Kalėdis. Kartą prašau, vertinant mano norus, entuzijazmą, prašau atleisti mane. A jeigu apleisi žemę, aš daug mačiau. Ir šitą dirbu, vat, ir dirbu Šešuolėse, Žalgirį dirbu. Prašau, kokie ten buvo, atėjomės su Bička, tai irgi buvo apleisti lauką ir viską. Paskui mes pirmavom rajonį ir pieną primelžim, ir derlėm ir viską. Tai darbas, entuziazmas viską pelnė. Taip čia bus išstatyti, kad tie gauni, tiek negauni, tai čia yra smulkmena. Tai tiesiog... Dėkoju aš visiems suprastumas vis dėl to. Linkiu jums didžiulės sėkmės. Jūsų sunkiame ir reikalingame darbe, kad jums būtų sėkmė ir kad mes susitiktume kitą kartą su labai gera nuotaika. Aš vis dėlto suprastamas pareigą, kad reikia mokėti mokesčius, tačiau suvokdamas realią situaciją, kur kačiau žmogaus atveju, tai siūlyčiau kompromisinį sprendimą 50% ir jeigu galime bendrų sutarimą tokį. Dėkui. Na, aš pritarčiau tarybos nario Andrio Kalesniko pasiūlymui. Na, iš pagarbo žmogui. Aš, na, agronomas, tai yra, kad jis šiandien neturėdamas sveikatos dirba žemę. Nu, jūs man prabočiakim. Tada kas už gerbiamo Andrio Kalesniko pasiūlymą prašom balsuoti, kad sumažinti mokestį 50%. Agronomas agronomą laikas. Nu, tai kasta. Už 19, susilaikė 5. Tarybos nario Andrio Kalesniko pasiūlymui pritarta. Už... Prašome balsuoti už visą sprendimo projektą. Prašom. Ačiū, sprendimo projektui pritarta vienbalsiai.